دل نه سالت آلی من نه پس یکم نه بلیچم ریکه من تاوز تیب کب نیکادا دیگنکی من savo ugnyje. Jei pasiečiu saulę, le, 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 nereikėtų nieko, ne, ne, ne. Jei pasiečiu saulę, le, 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 aš laikyčiau ją savam delne. Jei pasiečiu saulę, le, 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 nereikėtų nieko, ne, ne, ne. Jei pasiekčiau saulę, la, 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 aš laikyčiau ją savam, ją savam delne. Aš matau tave auštančiam ryte, pievų rasoje, kalbinu tave. Pasiliki čia, prisiglau šalia, mano mylima, saulė būk mana. Jei pasiečiu saulę, la, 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 nereikėtų nieko, ne, ne, ne. Jei pasiekčiau saulę, la, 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 aš laikyčiau ją savam delne. Jei pasiekčiau saulę, la, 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 nereikėtų nieko, ne, ne, ne. Jei pasiekčiau saulę, la, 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 aš laikyčiau ją savam, ją savam delne. Pasiekčiau saulę, la, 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 nereikėtų nieko, ne, ne, ne. Jei pasiekčiau saulę, la, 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 aš laikyčiau ją savam delne. Jei pasiekčiau saulę, la, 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 nereikėtų nieko, ne, ne, ne. Jei pasiekčiau saulę, la, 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 aš laikyčiau ją savam, ją savam delne. Aš laikyčiau ją savam, ją savam delne. Retro LT. Retro LT. Restų radio eteryje prasideda laida apie seną gerą nepamirštamą muziką ir retro LT, na, o šiandieną šios laidos akiratyje grupė Picasso. Ir būtent šią pirmąją laidos valandą mes kalbiname muzikos ir šios grupės prodiuserį Mindaugą Bendžių. Sveiki. Labą dieną. Na, pirmiausia, paprašysiu, gal pakalbėkime, prisiminkime tiksliau tuos metus, tuos laikus, kada ir kas įkūrė pirmąją tą sudėti pirmąją grupę Picasso. Grupė įsigūrė 1999 metais. Įkūrėjai buvom mes su broliu, tai broliai Bendžiai. Ir tiesiog pas mus užsuko Dainis ir Dovydas iš Picasso grupės, kurie pareiškė norą, kad norėtų muzikuoti. Mes tuo metu dirbame su grupėmis Junior ir Mango. Ir tada atsirado Robertas, jisai pas mus buvo atrankose ir taip susibūrė grupė Picasso. Tai
buvo 1999 metai, o 2000 metais jau išleido pirmąjį albumą Saulė. Kurį kūrinį būtent ir girdėjo mūsų RS2 radio klausytojai, juo ir pradėjome laidą. O sakykit, jo, tai ir pirmasis albumas vadinosi Saulė, kuris išėjus albumui Saulė per pirmą dieną buvo parduota 20 tūkstančių kompaktų. Tai buvo aišku, kad grupė tiesiog pasmerkta būti populiare. Taip, iš ties. O dar noriu grįžti vėlgi prie to pavadinimo. Kodėl Picasso? Kodėl toks pavadinimas? Pavadinimas kilo iš tikrųjų dėl vieno grupės nario, nes Dainius iš grupės Picasso buvo, jis buvo tiesiog pravardė, jį draugai vadindavo Picasso, nes jisai tada mokėsi dailės mokykloje ir turėjo Picasso. Bet mes prie dailininko Picasso nelabai prisirišam, tiesiog tai buvo daugiau toksai sąskambis ir tiesiog Dainiaus atsinčta kaip ir pravardė, kuris tapo visos grupės vardu. Aišku, ir čia daugelis dar svarsto, kaip kirčiuoti, tai jūs, kaip minėjote, prie dailininko neprisirišo, tai taip ir kirčiuojame Picasso. Jo, tai mes net ir nerašome ne per C-raidę, kaip rašo dailininko pavardė Picasso, mes rašom per lietuvišką, kad tai yra tiesiog grupė Picasso, tai yra tik sąskambis, mes nesirišam tikrai prie dailininko pavardės ir vis dėlto tai norėtumėm traktuoti kaip lietuvišką tą kiečiavimą, tiesiog grupė Picasso. Su lietuviname žodžiu. Taip, taip. Aišku. Gal prisiminkime žymesnius koncertus, o jų tikrai buvo daug ir, kaip minėjote, jau nuo pat pradžių grupė buvo pasmerkta sėkmei. Oi, daug buvo tų koncertų iš tikrųjų. Ir ne tik Lietuvoje, kiek žinau, ir užsienyje, ar ne, teko koncertuoti? Jo, tai teko ir Amerikoje, ir Anglijoje, ir Norvegijoje. Picasso, tai iš esmės tai vis dėlto tai būdavo koncertai ten, kur dauguma lietuvių būdavo emigravę, tiesiog kviesdavo senai. Tai kiekvienais metais, kada grupė išleisdavo albumą, važiuodavo koncertinį turą. Tais laikais, 2000-aisiais, 2001 metais, tai būdavo koncertai, kada mes darydom koncertinį turą, tai būdavo apie 50 koncertų per visą Lietuvą, važiuodant per kultūros namus, tai būdavo po vieną, po du koncertus, bet niekada nebūdavo pustuščių salių. Tai tais laikais iš tikrųjų buvo, na, sakykim, dabartiniai situacijai galėtų pavydėti ne vienas atlikėjas, nes tada būdavo, kartais netgi, pavyzdžiui, būdavo per tą patį vakarą po tris koncertus, tris anšlaginės salės, tai tuo metu iš tikrųjų grupė buvo labai populiari. O Mindaugai, kaip manote, kur ta populiarumo sėkmė? Manau, kad tiesiog visos komandos nuoširdus tas toks darbas, požiūris į visą tai, ką mes darėm. Ir į tai, kad visą tai, ką mes darėm tiesiog su pasimėgavimu. Ir manau, tas labai atsispindėjo ir tiek pačioj muzikiniai stilistikoj tai buvo suprantama, aišku visiems ir nors mes ir eksperimentuodom ir su stilistika ir panašiai, bet tai galvočiau, kad ko gero širdus grupės narių požiūris į šitą veiklą. Beje, visi grupės albumai išleisti buvo auksiniai ir platininiai, ar ne? Taip, buvo tik vienas auksinis, o visi kiti buvo platininiai. Vienas tai buvo spalvos, buvo auksinis, o visi kiti buvo platininiai albumai. Aišku, na ir po tokios stulbinančios sėkmės, kaip atsitiko, kad grupė iširo? Kodėl? Tai buvo daugiau dėl tokių asmeninių priežasčių, kurių nelabai norėčiau įvardinti. Tai buvo tiesiog dėl pačių grupės narių, vieno nario, ko gero, taip reikėtų sakyti, asmeninių sumetimų, tiesiog jisai norėjo nutraukti veiklą. Tačiau po 5 metus grupė gyvavo, o po 4 metų jie vėl sugrįžo, kada tas žmogus pareiškė, kad jisai vis tik ilgisi tos scenos. Na, turbūt čia, kaip sakoma, gyvenime reikia netekti, kad po to suprastum, kad tai tau buvo reikalinga.
taip ir čia panašiai. Taip, dažniausiai tai yra žmogus, kuris yra iš tikrųjų scenos žmogus, jis pasitraukęs iš scenos, jos vis tiek ilgisi, tai yra tam tikras narkotikas, nuo kurio labai, labai sudėtingai yra atsisakyti, ypatingai kalbant apie populiarią grupę, tikrai apie realiai populiarią, kuri turi savo iš tikrųjų didelį klausytojų ratą, bet aišku, šiandieniniam klausytojui labai yra sunku suprasti, kas yra ta grupė, nes šiai dienai žmonės rašydami 2-3 dainas savo pristato kaip grupė, kaip kiekvieną dieną grupė kažkokia atsiranda ir į tai žiūrima labai nerimtai ir panašiai. Vis dėlto Picasso atveju tai buvo... Kažkaip galbūt švaistomasi skambiais, skambiais tokiais žodžiais, taip, ar ne? Taip, ir tiesiog labai daug vienadienių tu atsirado atlikėjų, sakykim taip, o Picasso vis tik šiai dienai, kad ir antra jau sudėtis, vis dėlto jau yra 15 metų tom dainom, tam repertuarui, tai sakykim, kad vis dėlto grupė su istorija, taip pasakyčiau. Na ir mes čia jau periname prie tos naujos grupės Picasso sudėties, nes vėlgi, supratau, buvo pertrauka ir po pertraukos atsikūrė grupė visiškai nauja sudėtimi. Ne, nebuvo pertraukos. Nebuvo pertraukos, tiesiog tai buvo, taip sakykim, senųjų Picasso, pirmos sudėties Picasso pasiūlymas, kad jie tiesiog pradėjo sakyti, kad jiem jau sudėtingai yra ir iš tikrųjų ir tas naktinis gyvenimas ir grįžti pareičiais iš koncertų ir kad galbūt galėtų perimti tas dainas, tą visą repertuarą, visą tą bagažą tiesiog jauni kiti žmonės ir mes diskutavom apie tai ilgai ir vis dėlto nusprendėm, kad iš tikrųjų gaila būtų tom dainom, kaip pasakyti, numirti ir nueiti į užmarštį. Ir buvo nuspręsta, kad vis dėlto galėtų atsirasti nauja sudėtis, kuri perimtų visą tą repertuarą ir kurti toliau. Ar nauja grupė sudėtis, nauja Picasso, taip jie pavadinkim, išlaikė ankstesnį grupės stilių? Žinokit, kad aš apskritai negalėčiau įvardinti grupės Picasso stiliaus. Bendraja prasme, tai yra pop, tai yra populiari muzika, bet jeigu mes imtumėm kiekvieną atskirą dainą, tai mes išgirstumėm labai daug sąskambių įvairios stilistikos. Tai aš sakyčiau, kad vis dėlto naujoji sudėtis galbūt daugiau įnešė modernumo tai muzikai, tai šio laikiškumą, nes vis tiek tai yra jauni žmonės ir jie jau į kūrybą žiūrėjo šiek tiek kitaip. Bet iš esmės, tokios, sakyčiau, esminio nebuvo posūkio, nes vis dėlto ta naujoji sudėtis Picasso atlieka ir tas senasis dainas, pradedant nuo Saulė, ten baigiant Pravirkęs ruduo, nu, tiesiog tie hitai, kurie buvo ir ankstesnės sudėtis koncertuose, juos atlieka Rašarėlė, kurią dabar perdarėm, kurią atlikinėjo ankstesnė sudėtis. Aišku. Na, o naujos sukurtos dainos, kaip minėjote, jos kartu koja kojon žengia su šių dienų muzika, bet ir kartu išlaiko tą panašiai stilistiką buvusią Picasso. Ar taip galima pavadinti? Galima pasakyti taip, tiesiog tik noriu pasakyti, kad tos senosios Picasso dainos, jos jau dabar koncertuose skamba moderniau. Šiek tiek kitaip, ar ne? Jos yra remiksuotos ir jos jau skamba moderniau. Tačiau kaip, bet dainoj, manau, yra svarbiausia melodija vis tik ir kokia tai yra muzika, tai manau, nueina į antrą planą vis tik. Vis tik yra melodija, yra žodžiai, kurie iš tikrųjų žmonėm jau yra įaugę į kraują ir jie žino atmintinai, jie nuo pirmų akordų jau jas dainuoja ir aš manau, tai yra svarbiausia. Nes kaip, hitas yra hitas ir jį žino visi ir nesvarbu, kokioj stilistikoj jis yra atliekamas. Aišku. Pristatykite naują grupę sudėti. Tai yra Haroldas Šklėrius, kurį puikiai, manau,
Atsimena žmonės iš pirmojo kelias iš žvaigždės. Po to yra Rokas Laureckis, kurį, manau, atsimena žmonės iš Lietuvos balso. Ir yra Tomas Eigertas, kuris galbūt vat, yra naujas veidas. Bet apie naują, sakant, kad tai yra nauja sudėtis, negalima visiškai taip teikti, nes jau eina 5 metai vis tik naujos sudėties. Tai šiai dienai, sakyčiau, grupės populiarumė išsilaiko po metus, po 2, kartais, nu, maksimum po 3 daugumą grupių, taip sakykime, šiuolaikinių. Tai jau nauja sudėtinė labai būtų galima vadinti nauja, tiesiog, taip sakome, antrosios kartos galbūt grupė, nes jau vis tik eina 5 metai ir grupė tikrai sėkmingai gyvuoja, tai parodė iš tikrųjų nauji kūriniai, kurie tapo didžiuliais hitais, kaip daina Rūpjūtis, ar daina Aš kaip ir tu, ar daina Tyla, iš tikrųjų daug jau išleido jie hitų. Ir aš manau, kad šita grupė tiesiog yra pikas, o mes jau jų nevadinam naujaisiais. Tiesiog nauja, galima sakyti, istorijoje vardinant šios grupės, apie tai kalbant. Jo, tai tik istorijoje. O kiti turbūt klausytojai... Tai galima pasakyti, bet vis tik jau 5 metai einat šiai sudėčiai ir aš manau, kad ta grupė dar ilgai gyvuos. Ir tuo labiau eiliniai klausytojai galbūt net nepastebėjo to grupės pasikeitimo, iširimo ar kažkokių ten vidinių krizių, kadangi, kaip minėjote, be pertraukos skamba jų dainos, kuriamos naujos dainos ir nenutraukia koncertinės veiklos. Taip, aš manau, kad pastebėjo iš tikrųjų tie gerbėjai, kurie iš tikrųjų sekė veiklą, pastebėjo, bet jie greitai priprato prie naujos sudėties, kuri mano manimu yra tikrai labai vykusi ir tikrai koncertai jų būna labai vykę ir jie atėjo į koncertus, pamatė, kad iš tikrųjų ta sudėtis nieka prastesnė yra už senąją, o galbūt ir geresnė. Tai aš manau, kad čia iš tikrųjų niekas toj vietoj nenukentėjo. Pristatykite artimiausius grupės koncertus. Aš dabar, žinokit, prie savęs neturiu tiesiog visų grafikų, bet koncertų iš tikrųjų, nu, kiekvieną savaitgalį mes turim po 2-3 koncertus. Tai geriausia būtų, jeigu žmonės nori sužinoti apie mūsų koncertus, tai yra Facebook paskyra grupė Picasso, kurioje yra 26 tūkstančiai narių. Tai aš manau, tie, kurie nori tai sužinoti, tai mes operatyviausiai skelbiam būtent Facebook paskyroje grupės Picasso. Ar į Šiaulius artimiausio metu ketinate atvykti su koncertu? Iš tikrųjų, visai neseniai buvo Šiauliuose koncertas, tai dabar sunku pasakyti, kada Šiauliuose, bet aš įsivaizduoju, kad Šiaulius ko gero aplankysim tik tai po vasaros sezono, nes vis tik vasaros tos laikas, kada yra Palanga, Šventoji, Nida, Juodkrantė, vis dėlto pajūris, ir čia suvažiuoja ir šiauliečiai, ir vilniečiai, visa Lietuva, pavadinkim. Jo, ir ten visi gali pamatyti, bet aš nesakau tiksliai, nes tai priklauso nuo koncertų organizatorių, gali būti, kad mes ir pasirodysim ir vasarą kažkada Šiauliuose, bet šiai dienai dabar tokių planų neturim, bet galbūt po pokalbio su jumis jau tokie planai atsiras. Aišku. Ar neplanuojate vėlgi, čia, kiek žinau, praėjusiais metais lyg ir išleistas naujas buvo grupės albumas? Galbūt yra kokių minčių vėl kitam? Na, dabar albumų nebeleidžiasi, jeigu žinote, kas metu, tai buvo 4 metų iš tikrųjų jamžintas repertuaras naujasis, kur buvo visos dainos tam kompakte įrašytos. Tai manau, kad sekantis albumas tikrai bus ne anksčiau kaip po 2, o gal ir 3 metų, nes dabar kasmet leisti albumą yra didelė prabanga iš tikrųjų. Aišku. Tiek iš
iš senesnių, iš naujesnių albumų ir du klausytojai šias artimiausias dvi valandas tikrai turės pasiklausyti kūrinių, jau senų pamėgtų ir naujų. O Mindaugai, dabar noriu apie jūs paklausti, jūs esate produceris ne tik grupės Picasso, bet ir kitų esamo bei jau buvusių grupių. Papasakokite apie ją šiek tiek. Taip, tų iš tikrųjų grupių buvo nemažai, tai buvo ir grupė Junior, buvo grupė Mango, atlikėjas Underlife, atlikėjas Andris Rimiškis, grupė Raketa, iš tikrųjų Deivis Norvilas, tų atlikėjų nemažai buvo ir kiekvienas atlikėjas tiesiog turėjo savo veidą, savo stilių, taip sakykim, o šiai dienai mes tiesiog užsiminėjom su grupe Picasso ir su grupe Mojito. Grupė Mojito tai dar yra debituojanti grupė, turinti šiai dienai 4 kūrinius savo tiktais kol kas, bet aš labai tikiu didelę ateitim tos grupės, tai yra 2 merginos. Ir manau, kad ateity Lietuva garsiai ir aiškiai sužinos apie grupę Mojito. Na, grupę Mojito mes, manau, pakalbinsime, tačiau kitoje laidoje dar iki retro šiek tiek jiem reikės, kaip sakant, metų daugti. Dar iki retro tikrai yra laiko. Taip. Ačiū, Mindaugai, jums už pokalbį. Pabaigai jūsų palinkėjimas visiems ir SD radio klausytojams. Ačiū jums už pokalbį. Norėčiau visiems palinkėti tiesiog, kad klausytumėt muzikos ir neskirstytumėt ją į naują ar seną. Tiesiog klausykit tai, kas jums mėla širdžiai. Tiesiog mėgautis, ar ne? Mėgaukitės muziką ir jos neskirstykit į seną ar naują. Tiesiog ir niekada nesigėdinkit, jeigu jums patinka senesnė muzika ir tai yra tiesiog jūsų kartos muzika ir tai yra puiku. Tiesiog muzika tai yra mūsų visų jausmų padarinys. Ir tai yra svarbiausia. Na, o jūsų minėtų tokių daug kūrinių čia papildysiu groja kaip tik ir SD radio stotis. Ir dabar paruošėme kaip tik Picasso jau iš praeisiais metais išleisto albumo ir tapusio hitų dainos jūsų minėtos Rūpjūtis. Na, o aš priminsiu SD klausytojams, kad šiandieną Retro LT laidoje mes kalbame apie grupę Picasso ir pirmąją laidos valandą kalbėjome su muzikos ir būtent šios grupės prodiuseriu Mindaugu Bendžiu. Ačiū jums, dar kartelį ir daug gyvenimo metų. Ačiū, iki malonaus. Tavo sparnai, plastantys vėjai mano glėbi, dirbstančios dienos, kaip sustabdyti. Įbyrantį smėlį minutės. Veidus nubloks, lietus paniūrę, elgsimės tai, lyg nieko nebuvę, viskas praeis. Tyliai kartosim, lyg maldas. Keista, bet viskas aplinkui alsuoja vienma. Nes kaip sienos griūti, mes kaltinsim rūpjūti. Aš sutinku ištrūkti, vėjų skristi, grįžti ten. Kad nors trumpam pabūti, tame karštam rūpjūti. Aš sutinku suklūkti, klaidas daryti. Šalta, mintis vienišo skamba, tarsi priekaištas laikas, smiltim vyrantis delnuose. Viltys, naivas paprasto šildo, ledą kaustantį leisiu, tau užmėgti nugrims paskęs. Keisa, bet vėl
ir šaltos sienos atsuoja tuštumą. Nes kai im sienos griūti, mes kaltinsim rūpiūti. Aš sutinku ištrūkti, vėjų skristi, grįžti ten. Kad nors trumpam pabūti, tame karštam rūpiūti. Sutinku suklūti, klaidas daryti, dar ir dar. Aš surinksiu veidrodžio šukes, nustosiu gailėt savęs ir melas vis skaudžia tiesa. Padėt aš ką sakino gale, išlaisvint save. Nes kai ims sienos griūti, mes kaltinsim rūpiūti. Sutinku ištrūkti, vėjų skristi, grįžti ten. Kad nors trumpam pabūti, dame karštam rūpiūti. Aš sutinku suklūkti, klaidas daryti, dar ir vidury toliau tęsia Retro LT laidą. Primenu, šią pirmąją laidos valandą mes
Kalbėjome būtent apie minėtą grupę ir kalbinome muzikos ir šios grupės prodiuserį Mindaugą Bendžių. Antrąją laidos valandą vėlgi jūs išgirsite įvairios informacijos būtent apie minėtą grupę, įvairių istorijos faktų apie ją. Ir, žinoma, klausysimės pamėgtus ir visiškai naujus grupės Picasso kūrinius. Gerą klausimą visiems su RS2. Retro LT.
tik nuskambėjęs dar vienas Picasso kūrinys, jis tau meluoja, pradeda antrąją Retro LT laidos valandą, kurioje ir kalbame apie minėtą grupę. Ir dar šią valandą kviečiu pasiklausyti keletą faktų apie grupę Picasso nuo jos įsikūrimo. Oficialiai Picasso pradėjo gyvuoti 1999 metų gruodžio 1 dieną. Tačiau grupė išgarsėjo 2000 metų pavasarį savo pirmuoju hitu Saulė, kurį lydėjo provokuojantis vaizdo klipas nufilmuotas striptizo klube. Būtent minėtą kūrinį jūs turėjote galimybę išgirsti pirmąją laidos valandą. Tais pačiais metais, balandžio 27 dieną, prekyboje pasirodė debiutinis Picasso albumas Saulė, kurį grupė įrašinėjo daugiau nei 5 mėnesius, padedama talentingo prodiuserio ir dainų autoriaus Žiulpos. Lietuvos klausytojai puikiai vertino šį darbą, buvo nupirkta daugiau nei 20 tūkstančių kopijų, tai buvo, reikia paminėti, auksinis albumas, na ir kaip pirmąją laidos valandą kalbintas šios grupės prodiuseris Mindaugas Bendžius minėjo, jog šios kopijos buvo parduotos per pirmąją dieną, netgi sunku įsivaizduoti. 2001 metais vasario 14 dieną prekyboje pasirodė antrasis Picasso albumas Spalvos. Jį lydėjo sėkmingas hitas Neišduosiu tavęs, kurį pasiklausysime šiek tiek vėliau. Pasirodžius antrajam albumui, vaikinai leidosi į koncertinį turą, kurio metu pasirodė daugiau nei 20 Lietuvos miestų ir miestelių. Nepaisant to, grupė neišvengė krizės, kurią sukėlė mažesnis nei tikėtasi antrojo albumo Spalvas populiarumas. Beje, jis buvo parduotas daugiau nei 11 tūkstančių kopijų tiražu ir tapo auksiniu. Nors tuometiniai konfliktai grėsė grupės iširimu, visgi nesutarimus pavyko išglaistyti ir Picasso vėl grįžo į įrašų studiją. Na ir kaip jiems vėliau sekėsi, mes jau pakalbėsime, pratęsiu pokalbį po trumpos muzikinės pertraukėlės. Na, o dabar minėtas kūrinys Neišduosiu tavęs. Никогда не ждусь тебя. Лес чищеру табу, будущем келия. Никогда, никогда не ждусь тебя. Ночь тех лейду, не ищи Nors tu ištarsi man sudėl, aš neišduosiu tavęs. Ir jam pritrūks, kad atvilties, aš neišduosiu tavęs. Nors tu ištarsi man sudėl, aš neišduosiu tavęs. Ne, niekada neišduosiu tavęs. Никогда, никогда не ждусь тебя. Вер ногтис ir dienas, норю būti šalia. Никогда, никогда не ждусь тебя. Nors tau sunku vėl patikėt žodžiu. Aš neišduosiu tavęs. Ir jai pritrūks, kad atvilties, aš neišduosiu tavęs. Nors tu ištarsi man sudė, aš neišduosiu tavęs. Ne, niekada neišduosiu tavęs. Aš neišduosiu tavęs.
я притрус, когда вертеп. Аж не ждосы тогда. Но стоишь досы мансу вверх. Аж не ждосы тогда. Не, никогда. Не ждосы тогда. Но стоишь досы мансу вверх. Аж не ждосы тогда. Я притрус, когда вильдец. Аж не ждосы тогда. Но стоишь досы мансу вверх. Аж не ждосы тогда. Не, никогда. Не ждосы тогда. Мы шарили. Ща на тверке пьеву гелес. Žolė prausė krintantį rasą. Ašarėlėm, ašarėlėm, jūs gailėjo vasarėlės. A kodėlgi tu tokia trumpa? Ašarėlė, ašarėlė. Šarėlė baigė skambėti RS2 radio bangomis Retro LT laidoje. Na ir netrukus plačiau papasakosiu apie jį ir kaip ir apie vėlesnę, būtent Picasso grupės kūrybą. Retro LT. Retro LT. Retro LT. Trečiasis grupės Picasso albumas Cukrus buvo įrašinėjimas pusę metų ir išleistas 2001 metų lapkritį. Dideliais hitais tapo rekordinis šio albumo kūrinių skaičius. Auksinė širdelė į savo meluoja, baltas laiškas, ašarėlė, daugelį iš jų šiandieną ir girdėjote Retro LT laidoje.
Cukrus be vargo pakartojo ir net pranoko debiutinio albumo Saulės sėkmę. Reikia paminėti, buvo parduota net 24 tūkstančiai kopijų. Ir kalbos apie grupės iširimą buvo pamirštos. Dabar net patiems keista, kad buvome pagalvoję apie Picasso pabaigą. Iš tų dienų liko tik nuotraukos, bokso ringė prisiminė Picasso nariai. Po albumo Cukrus pasirodymo grupė leidosi į koncertinės keliones. Specialų koncertinį turą Picasso surengė ir šalies moksleiviams. Tuo pačiu metu grupė stengiasi nepamiršti ir darbų studijoje. Naujasis albumas buvo įrašinėjimas visus metus. Tuo pačiu metu rudenį grupė vėl ištiko gili krizė. Pradėję penktojo albumo įrašus, Picasso nariai staiga nutraukė darbus studijoje ir apribojo savo koncertų skaičių. Dėl tos pačios priežasties, netrukus turėjusio pasirodyti naujausio albumo įrašinėjimą buvo nutarta nukelti į vėlesniam laikui, o radijo stočių klausytojus spėjo pasiekti tik dainą Pravirkęs ruduo. Kaip paaiškėjo vėliau, šis sprendimas buvo lemtingas. Į studiją Picasso sugrįžo, bet tik tam, kad įrašytų dar tris naujas dainas savo paskutiniam geriausių dainų albumui Sudie geriausios dainos. Viena iš jų, kuri kaip ir albumas vadinasi Sudie, buvo įrašyta kartu su viena ištikimiausių grupės gerbėjų 20-metė Lina. Ši mergina nusifilmavo ir įspūdingame šios dainos vaizdo klipe dainai Sudie. Na kągi, belieka ir pasiklausyti minėtos dainos. Sudie, tyliai sakau, atsiprašau ir tiek. Sudie, mūsų svajoms, mūsų dainoms, sudie. Aš išeinu, kad grįšiu, aš niekada nedrįšiu tau sumeluoti.
bijau prarasti visko dėl vieno širdies. Nebaisu suklupt, nebaisu netekt, bet vieną širdį nors minutai aš priverčiau degt. Skauda pakelti, nežemišką šaltį turiu. Paskubėk, arčiau prie tavęs mylima. Ir tau kaip malda sukalbė. Milijonai metų be žiemos nepakeis man tavo šilumos. Tūkstantis saulių virš nakties už tave virš šiaurės vės. Milijonai metų be žiemos nepakeis man tavo šilumos. Tūkstantis saulių virš nakties. Nebijau tikėt, nebijau meluot, kad dėl tavęs galiu netrojų iš dangaus papok. Nebaisu pravirt, nebaisu žadėt, kad tavo širdį nors trumpą priveršiu sužydėt. Nieko nelieka, kai virsta į sniegą žvarbi tyla. Bandysiu prakalbint tave, nes dar tikrai vilties yra. Milijonai metų be žiemos nepakeis man tavo šilumos. Tūkstantis saulių virš nakties už tave per šiaurės švies. Milijonai metų be žiemos nepakeis man tavo šilumos. Tūkstantis saulių. Uždaryk kelius visus, bet kurios svajonės lis. Tik vienos atrakink. Nebijau suklyst, nebijau kaltės, aukoti visko dėl vieno širdies. Ir vienas Picasso kūrinys milijonai metų baigė skambėti RS2 radijo bangomis, bet reikia paminėti, šis kūrinys yra iš naujausio jį albumo. Retro LT. Retro LT. Retro LT. Na, o čia toliau laidoje dar keletas faktų apie minėtą grupę. 2004 metų balandžio 27 dieną Picasso išplatino pranešimą, kuriuo oficialiai paskelbė apie grupės išsiskirstimą. Mes pagaliau apsisprendėme viešai pareikšti apie grupės Picasso muzikinės veiklos pabaigą. Nors kūrybiškumo nestokojome, lyg šiol priėmė bendros išvados, kad viskas, ko norėjome pasiekti lietuviškos muzikos pasaulyje, jau padaryta. Ir šiandien, kai esame labiau subrendę nei grupės gyvavimo pradžioje, kiekvienas iš mūsų jau turi kitų tikslų, kuriuos nori įgyvendinti individualiai įsakomą pranešime. Iki tos dienos, kai grupės ryštas baigti muzikinę veiklą tapo realybę, Picasso įsipareigojo savo gerbėjams išleisti ne tik geriausių dainų albumą tapusį auksiniu ir įrašyti kelias naujas dainas, bet ir aplankyti su koncertais kuo daugiau miestų, kad galėtų atsisveikinti su savo gerbėjais. Rugsėjo pirmąją, kai Picasso surengė grandiozinį atsisveikinimo pasirodymą gimtojoje Klaipėdoje, visi duoti pažadai buvo išpildyti, o grupės biografijos knyga buvo užversta sulig paskutiniu grupės sudie kūriniu, kurį muzikantai ištarė sausakimšoje žvėjų kultūros namų rūmų koncertų salėje lydimi ovacijų bei gerbėjų ašarų. Tačiau neilgai teko laukti ir verkti, kol Picasso atnaujino veiklą ir pratėsė ją su nauja sudėtimi, iš kurios jau taipogi šiandieną laidoje klausėtės keletą kūrinių, būtent iš naujausio albumo išleisto praėjusiais metais. Na, o laidos pabaigai dar kviečiu pasiklausyti dainos Londone lietus, būtent skirta visiems emigravusiems lietuvaičiams, ne tik Londone, žinoma, ir visur kitur, ir kvietimas grįžti čia į Lietuvą.
Su šiuo kūriniu aš Lina tariu ačiū, kurie buvote kartu ir iki susiklausimo kitose Retro LT laidose. Kągi, Picasso, Londone lietus. Lėktuvas 350E, Vilnius Londonas išskrenda. Hidro ruoste nusileidžia. Tavęs aš nepaliksiu. Dienuočiu, linkime gerą skrydį. Londone lietus. Londone lietus. Kažkas šį vakarą gimė, kažkur susipins ir susiderins likimai. Kažkas atsitiks ir nenumaldomas džiaugsmas apėmęs krūtinę. Kažkur ateina pavasaris, tyliai į širdį gyvenimo pasakom. Jas išgirdęs kažkas patikės, kas stebuklų yra. Likimas myli kažką, bet ne mane. Londone lietus, stogais nurieta. Londone nebus, žinau, nebus man vietos. Kiekvienam laiške rašau, laikas vyks ir nebijot, ne. Tavęs aš nepaliksiu. Londone lietus, stogais nurieta. Londone nebus, žinau, nebus man vietos. Kiekvienam laiške rašau, laikas vyks ir nebijot, ne. Tavęs aš nepaliksiu. Kažkas žiūrės iš žvaigždės, nes norai ir viltis būtinai kada nors, kam nors išsipildys. Būtinai pasibels į alkaną širdį jausmai. Tik aš esu per toli, kad džiaugtis galėčiau. Ir tu negali, pareisiu nors pėšę begaliniam keli. Tik tu mano saulė esi. Londone lietus, Londone lietus, stogais nurieta. Londone nebus, žinau, nebus man vietos. Kiekvienam laiške rašau, laikas vyks ir nebijot, ne. Tavęs aš nepaliksiu. Londone lietus, stogais nurieta. Londone nebus, žinau, nebus man vietos. Kiekvienam laiške rašau, laikas vyks ir nebijot, ne. Tavęs aš nepaliksiu. Londone lietus, Londone lietus, Londone nebus, žinau, nebus man vietos. Kiekvienam laiške rašau, laikas vyks ir nebijot, ne. Tavęs aš nepaliksiu.